Jūsų ir už visus, kuriuos mylime, melsime žodžiais. Kristau, išgirsk mus, Kristau, išklausyk mus. Viešpatie Jėzau Kristau, mirties nugalėtojau, mūsų prisikėlime ir gyvenime, tavo gailestingumui pavedam savo tikėjimo brolį, Roką ir prašom, nuvalyk jį nuo visų žemiškų dulkių, kad niekas nebetrukdytų džiaugtis šventųjų kurija tavo jų veido šviesa. Kristau, išgirsk mūsų, Kristau, išklausyk. Šventoji dvasia, dvasia padėjai, tau pavedam visus Roko artimuosius, mamytę, sesutę, bičiulius, visus išgyvenančius netirties tuškumą. Užpildyk jų širdis Dievo meilės patirtimą. Įkvėp jiems ir kiekvienam iš mūsų tikėjimo amžinojų gyvenimo amžinojų susitikimų dovaną. Kristau, išgirsim mūsų. Kristau, išgirsim mūsų. Mes to gomtau viešpatė už meilę, kurią mums parodėjai Roko darbais ir žodžiais. Meldžiamės su žmonių, kad tęstų jo pradėtus darbus pagal tavąją valią. Kristau, išgirsim mūsų. Kristau, dėkojam tau viešpatį už prieš mus gyvenusius žmonės, už visus mūsų artimuosius, kurių čia žemėje mažumėlė pasilgstam. Meldžiam leiskime džiaugtis gyvenimo pilnatve, o mūsų pačius stiprink einančius gyvenimo keliu į susitikimą. Kristau, išgirsim jūs. Tyloje kiekvienas atskiršim, mums nebejingam, mūsų mylinčiam, mums gyvenimą dovanojančiam, per gyvenimą iki amžinai gyvenimą vedančiam Dievui, įsakykim savo džiaugsmus ir rūpesčius, savo prašymus kaip padėkas. Gailestingasis Dieve, būk maloningas mūsų tikėjimo broliui Rokui, kurį šiandien palydėme į amžinybę, suteikė jam dalį danguje su šventaisiais. To prašome per Kristų, mūsų viešpatį. Sėskime aukos liturgiją.
visagalis Dievas Tėvas maloniai priimtų į žemę visų mūsų naujų. Tai buvo vakarienės, jis paėmė taurę vyno, vėl daug dėkodamas laimino ir davė mokiniams tardamas. Imkite ir gerkite iš jos visi, nes tai yra taurė naujosios ir amžinosios sandoros mano kraujo, kuris už jus ir visus išliejamas nuodėmėms atleisti. Tai darykite mano atminimu. Tikėjimo paslaptis. Mes minėdami viešpatį tavo sūnaus išganytąją kančią, didį prisikėlimą iš numirusių ir įžengimą į dangų, laukdami jo garbingo įteikimo, dėkinga širdimi, aukojame tau šią gyvą šventą. Pažvelkime į linkį į savo bažnyčios atmintį. Į tą vienėlį, kurio aukojimo permaldotas mūsų norėjimas. Tegul stiprinami tavo sūnaus kūno ir kraujo, gaivinami jo šventosios dvasios, mes būsime Kristuje vienas kūnas ir viena siela.
šitos aukos, kuri mūsų taikina su tavimi gailės skirtas įstrėmė, visam pasauliui duoti gerovę ir taiką. Keliaujančiai žemėje savo bažnyčiai, sustiprink tikėjimą, viltį ir meilę. Globok savo tarną mūsų popiežių Pranciškų, mūsų vyskupą Gintarą, visus vyskupus, kunigus ir visą katalikų žmoniją. Gerasis tėve, kai norėjai, kad ši bendrija čia mes susirinktume. Todėl išklausyk jos maldas, visur išsisklaidžiusių savo vaikus apie save gailestingai sugrįžti. Atmink savo tikintįjį Roką, kurį pasišaukė iš šio pasaulio. Kaip jis krikštu buvo suaugęs su tavo sūnaus krikštu, taip te suaugo ir su jo prisikėlimu. Kada jis žadins numirusius gyvulius iš žemės ir mūsų gendantį kūną padarys panašų į savo garbingąjį kūną. Taip pat mirusius mūsų tikėjimo brolius ir seseris ir visus, kurie naują iškeliavo iš šio pasaulio, priimk į dangaus karalystę, kur tikimės draugė su jais tavo garbę amžinai gėrėtis. Ten nušluostysi mums nuo akių kiekvieną ašarą, o mes tave dieną regėdami leidęs įleidę, per amžius būsime į tave panašūs ir nesiliaudami tave šlovinsime, per Kristų mūsų viešpatį, per kurį tu pasaulį teiki visokias gėrybes. Taigi, su juo atgimėme, tavo sakalinė atgimė, su šventajomis, visa garbė ir šlovė. Esame išmokyti maldos, kuris skambėjo ne tik Roko, ne tik visų, o didžiosios dalies mums brangių iškeliavusių maldose, kuris skambėjo visų šventųjų prieš mus gyvenusių lūpose ir širdyse, kurią ir mes esame šiandien kviečiami melstis. Tad tikėdami Jėzui ir mirties nugalėtų vieningai tai. Tėve mūsų. Gelbėk mūsų viešpatie nuo visokių blogų, suteik ramybę mūsų laikams, gailestingai padėk, kad mes iš nuodėmių išvaduoti nuo neramumo apsaugoti, su palaiminga viltimi lauktume mūsų išganytojo, Jėzaus Kristaus atėjimo. Viešpatie Jėzau Kristau, tu savo pašalams esi pasakęs, aš palieku jums ramybę, duodu jums savo ramybę. Žiūrėk, kad ne mūsų nuodėmių, o savosios bažnyčios tikėjimą. Suteiki mums žadėtą į ramybę ir vienybę. Tu gyveni, tu viešpatauji per amžius. Viešpaties ramybė visada atėlėti jūsų. Palinkėkite vieni kitiems ramybės. Thank you.
kas tiki mane, nors ir numirtų, bus gyvas. Ir kiekvienas, kuris gyvena ir tiki mane, neragaus mirties per amžius, skelbia Kristus.
suteikia viešpatie malonę, kad mūsų tikėjimo brolis Rokas šio gyvenimo kelyje stiprinęsis iš švenčiausio tavo sūnaus kūno ir kraujo sakramentu, nueitų prie amžinosios Kristaus puotos stalo. Prašome per Kristų mūsų viešpatie. Viešpats su jumis. Te palaimina jūs, visagalis ir mylintis Dievas, Tėvas ir Sūnus ir Šventoji Dvasia. Tėvynė jūs viešpaties malonė. Thank you.
sustabdyti.